Pasaulis pagal moteris. Jūs klausote žinių radijo, labas visiems, eteryje laida Pasaulis pagal moteris ir šiandien svečiuose yra muzikantė, dainininkė, dainų autorė, psichologė, lektorė Eglė Sirvydytė. Labas, Eglė. Labas, Aldona. Ir pabandysime šiandien kalbėtis tokia keista, universalia arba tokia tema, į kurią gal net ir nėra atsakymų, tai yra apie asmenybės autonomiją. Kaip tau šiaip skamba ta frazė asmenybės autonomija? Skamba taip kvestionuotinai, tiesą sakant. Ilgai gavau pavadinimą, nes pirma pagalvojau, apie ką norėčiau pakalbėti, bet kaip tai vardinti žodžiu, bet kaip visgi išlikti savimi? Ir kaip nebijoti būti kitokiu, kitokia? Ir kodėl pasikviečiau tave? Todėl, kad galvojant apie Lietuvos žmonės, viešus be abejo žmonės, visgi tu esi toks grinuolis tiek muzikos pasaulyje, tiek šiaip kultūros pasaulyje, kaip ir nestereotipinis nei tavo dainavimas, nei tavo PR-as, ta žodis muzikinėme pasaulyje, ir tavo pasaulėžiūra, ir tas populiarumas, nepopuliarumas, esi, nesi, kas nori tave susiranda, ne? Bet tokios klaidos, kažkokios prikišamos nėra. Ir visgi žinai, kas yra ta Eglė, ir kai norisi kažko ramaus, švelnaus, jaukaus, gal net tu ieškai. Tai visgi, ką reiškia būt kitokia? Čia klausimą nes, sakydama, kad aš jau esu, ar ne kitokia. O tu taip nemanai? Bendrąja prasme, žinai, aš nesu sutikusi dviejų tokių pačių žmonių. Tai jau savaime pagal tokį apibrėžimą asmenybės, jinai, visos asmenybės šioje planetoje yra visiškai skirtingos, absoliučiai. Ir dirbdama su žmonėmis, taip pat psichologiniai, psichologijos srity, tiek su tiek individualiai, asmeniškai, tiek grupėmis, nu, niekada nebūna tokio paties žmogaus. Ir tas kitoniškumas, jis yra kaip nu, tokia užkoduota savybė, prigimtinė. Bet kodėl nuo vaikui perinant iš vaikystės į paauglystę, nežinau, tu pati tai turėjai, bet ypač mergaitės. Vienodos suknelės, vienodi batukai, vienodas spalva. Kodėl po žmogų tas yra būti kaip visi? Ir prasideda tai paauglystėje. Aš noriu tos suknelės kaip ji, arba visi apsirenkime taip pat. Tas išorinis, bet kas čia yra baimė išsiskirti ar kodėl, kaip yra? Čia labai daug skirtingų aspektų tu pati paminėjai. Pradžio paminėjai, kad vat, ar įmanoma būti autonomišku. Tada paminėjai, kaip būti kitonišku, kaip išlikti savimi. Čia tokie labai skirtingi rakursai ir kiekvienam šitam reikia atskiri, man atrodo, laiko skirti, aptarti. Paskutinis tavo klausimas, tai man atrodo, čia dabar apie tokią raidos psichologiją, nes vos gimęs žmogus, jis yra visiškai priklausomas nuo savo gimdytojų. Tada ties antrais, trečiais metais pradeda jau taip siekti savo nepriklausomybės ir bandyti ribas. Ir mes tokiais, man atrodo, kažkokiais etapais per gyvenimą irgi keliaujam. Paauglystai norim atrasti save, po to žiūrėk jau norisi sutikti antrą pusę ir tapti vėl kažkaip nesinergiškai priklausoma nuo kažko. Ir šiaip tai, man atrodo, kad ta autonomija kaip po tokia yra neįmanoma, nes mes esame jau savaime priklausomi nuo planetos, žemės, nuo oro, nuo sąlygų, nuo santykių, nuo visko mes esame priklausomi, net nuo savo dvasinės būsenos, ar ne, nuo kūno būsenos. Ir ta nepriklausomybė, kurio žmonės dažnai siekia ir stato kaip svarbiausia tikslą savo gyvenime. Ir aš tą dažnai pastebiu tiek tokioj vat, konsultavimo kontekste, ar ne, pagrindinių tokių problemų kontekste, tai kad žmonės siekia nepriklausomybės. Ir tokios, pirmiausia, tai finansinės nepriklausomybės, nes mano, kad pirmiausia jau siekia, taip ir finansinės. Jo, čia yra labai svarbus nes tai yra momentas. Laisvė, kaip ir bet man atrodo, kad
vat, santyki su priklausomybė, su buvimu priklausomu, vat čia yra toks esminis taškas. Ne siekimas nepriklausomybės, bet vat, kaip man rasti tokį tinkamą santykį su tuo, kad aš esu visada nuo pat gimimo kažko priklausomas. Ir tai nėra savaime tik blogai, ar ne, mums atrodo, kad čia jau, jeigu vat, mums net nesinori atsiskirti, tiesą sakant, nuo nieko, mums tada norisi draugauti, norisi būti pastebimais, norisi būti mylimais, norisi, kad mus gerbtų, mylėtų, klausytųsi. Ir čia yra nuolatinis priklausomybės santykis. Jeigu kalbėt apie tą autonomiją nuo nuomonių kitų, primetamų, nuo standartų, nuo stereotipų, kurie trukdo tau kaip ir būti savimi, arba tau kelia įtampą, kad išėjęs iš savo namų, iš savo saugumo zonos, tu pats kartai savo prisikuri, kad tu turi, nes taip, taip galvoji, kad taip turi būti, tu turi elgtis taip ir taip, tu turi atrodyti taip ir taip. Jeigu kalbėtų apie moteris, nepasidažus geriau niekur neik, jeigu spontaniškai tave pakviečia kur nors į vakarėlį, kokią moterį, dažnai išgirsti frazę, ne, aš dabar negaliu, nes aš ne taip apsirengusi, nepasidažiusi. Kas sakė, kad tu turi būti taip, o kaip yra gerai apsirengti, kaip yra, kodėl yra gerai pasidažyti. Daugelis vyrų pasirodo, yra prieš, kad moteris dažytųsi. Bet tai kažko, bet mes taip galvojame ir jeigu yra kažkaip kitaip, iš karto yra nesaugu. Iš karto ne. Iš karto tai tave įpareigoja neįt, nu, pavyzdžiui, vat ir neįtą, ne? Ten, kur sugalvoja, arba tokie, negaliu to daryti, nes yra taip ir taip. O kas pasakė, kaip turi būti? Ta visuomenės nuomonės baime. Kaip nuo jos nepriklausyti, kaip stengtis bandyti nuo jos bent jau nepriklausyti. Nu, žinai, čia galėčiau paklausti taip kitų klausimų. Jeigu lipi ant senos dainuoti, tai kokiu tikslu tu lipi dainuoti? Ne? Jeigu lipi vat, kažką pasakyti, koks tavo tikslas? Kokia yra esmė to? Kodėl dalintis? Tu to nori daryti? A, jeigu dalintis. Tu kažką sukuri savo, tau norisi pasidalinti, ar ne? Man irgi įdomu. Yra labai daug motyvų, žinai. Be abejo. Labai daug motyvų ir tie motyvai kyla iš nebet kur, iš mūsų vidinio pasaulio. Ir kas yra tame vidinėme pasaulyje? Toks kontroliuojantysis, kas yra tas, kuri mūsų asmenybės dalis, kuri su asmenybėm mūsų yra, kuri energija yra ta mūsų tokia solistė, ar ne? Yra daug žmonių, kurie ant tos pačios senos lipo, ar ne? Norėdami gauti daug dėmesio, tai kažkas mane labai nori dėmesio, ar ne? Jeigu aš noriu dėmesio, tai aš elgiuosi vienaip. Jeigu aš noriu pasidalinti, aš elgiuosi kitaip, ar ne? Jeigu aš noriu būti labai pastebėtas, gal aš ten pasidarysiu patį, nežinau, spūdingiausią makijažą vakarėlį, ar ne? O jeigu aš noriu būti nepastebėto, kaž paklausyti muzikos, tai gal aš atsistosiu paskutinę, ar ne, ten salės kampe. Tai čia labai nuo to motyvo priklauso. Ir mumyse groja, taip čia kabutėse sakau, skirtingi personažai, skirtingi motyvai. O kas yra tas, vat, tas tikrasis aš ir apskritai, kas yra ta esmė, tai čia žmonės yra labai skirtingų atstumų, man atrodo, nuo jos. Nuo tos esmės, nuo tos savasties. Nuo pat ankstyvųjų dienų mes mokomės išgyventi šitam pasaulį ir tie būdai, kaip išmokstam, jie mus dažnu atveju atitolina nuo savasties. Nes mano savastis yra labai paprasta. Aš noriu groti, šokti, dainuoti ir džiaugtis ir žaisti. O kada tu tą savo įsivardį arba supratai, ar išsigryninai tą mintį? Tu pati pasakė, ne, vat namuose, kad aš esu komforto zonai, tai tu tikriausiai nesi, žinai, nežinau, pasidarius trijų makijažų, apsirengus ten kažkokia išeiginę suknelę, ir ne, ir nestovi prieš veidrodį ir nedėsti kažkokių kalbų, kad visiems patiktum. Tu esi tu ir tas momentas to grynojo aš, jis egzistuoja kiekvieno žmogaus gyvenime, tik skirtingų dydžių. Ir vieni supranta to, nu, to kaifą gaudo to kaifą savo kasdienybėj. Kiti kažkaip bėga galvodami, kad gal aš būsiu, nežinau,
fainesnis, sėkmingesnis, jeigu būsiu toks, kaip kitas yra. O čia, žinai, kaip, kaip tas vat, žanrai skirtingi kino. Man labai patinka dokumentika ir animacija. Du mano pats mylimiausi yra žanrai. Nei vienas kitas taip neprilyksta. Animacija ten tokia kūryba, tokius, ar ne, tokia idėjų pasaulis, kuris ten, nežinau, ten nėra ribų fantazijai, bet dokumentika yra tas, kame yra kažkas labai tikro. Ir tas tikrumas mes jo ištisai ilgimės. Jeigu aš pasikviečiu draugą prie arbatos ten ar kavos, nežinau, kažkuri kavinė ir mes kalbamės apie nieką, tai aš gal išeisiu, žinai, ir tikriausiai išeisiu ir man bus taip, nu, vat, nežinau, nei šis, nei tas, taip, truputį liūdna, gal kažkaip nevyko susitikimas, tai mums to tikrumo reikia visur ir visada. Ir mes jo sąmoningai ir nesąmoningai ieškom. Ir, o tas tikrumas tai yra, kai žmogus yra tikras, jis neapsimetinėja kažkuo kitu. Visi yra gražūs, absoliučiai. Aš matai per savo, takis, turėjau daug patirčių, iš tikrųjų, su jaunimu ir su žmonėm, toj psichologiniai veikloj. Ir atsimenu, vat, stovyklų, kada mes su Atansu kompanija, stovyklų, pavyzdžiui, kurios ten trunka 7 dienas ir 7 dienoje, ten jaunuolis, tu matai, kad jisai jau kažkaip leidžia savo savim būti. Ir jis tada, kaip, nežinau, Vilniaus gėlių turgelis, koks ten Basanavičiaus gatvė, žinai, ten visokiam spalvom, ir tu matai, kad jo tie keistumai tokie, kurie jam atrodo, gal jie kažkokie netinkami, negražus. Nu, aš tik kalbu apie tokius keistumus. Nu, žinai, mes visi turim kažkokių tokių spalvų, kurias slepiam. Jie yra patys gražiausiai, yra patys natūraliausiai. Bet tai kodėl mes jas slepiam? Ko mes bijom? Ar visgi yra pas mus visuomenėje ta baimė iš jos kylantis nepasitenkinimo jausmas, kuris kartais prieina iki agresijos, į kitokius? Ar yra to pas mus? Netgi kalbant apie išorę. Erzina, suerzina. O kodėl suerzina? Matai, šita tema dar platesnė. Aš kažkaip dažnai žiūriu ir galvoju, kad mūsuose viskas apskritai atvirkščiai vyksta. Apskritai atvirkščiai vyksta. Jeigu tu nuėsi į parduotuvę, gali nusipirkti tokių produktų, kurie tave ilgainiui nuodė ir naikina. Ne, yra kažkas, kas juos pardavinėja, yra, nežinau, įstaigos darbovietės, kur mes vieniam kitų šaukiam, pykstam, nuodėjam vieni kitus, tai nu, čia yra atvirkščiai, čia man yra atvirkštinis pasaulis, aš nežinau, aš turiu matyti kažkur vidui tikrai, nu, tikrai labai aišku vaizdinį, kaip galėtų būti kitaip, o tas galėtų būti kitaip, tai jeigu mes, matyt, negyventumėm ištisai, toj šiuolaikinėse tose dogmose, kad reikia būti stipriam, konkurencingam, sėkmingam. Bet yra tie dalykai, vis dėlto jie vyrauja. Yra. Bet ten, žinai, tada pasimata tos kitos vertybės, pasimata tie kiti poliai, kurie, pavyzdžiui, yra būti teisingam, būti sąžiningam. O ką reiškia sąžiningam? Tai nėra šia, kad aš tau, žinai, dabar atiduosiu, būtinai ten, sąžiningumas nėra, kad aš tau gražą tiksliai, ar ne? Čia, arba tiesi šviesi viską pasakysi, baigiasi, ką apie mane galvoji. Bet sąžiningumas yra, jeigu jeigu aš, pavyzdžiui, nenoriu iš to darbo imtis ir man yra, žinai, kažkaip, nu, negera, aš nenoriu, neturėsiu tam laiko, arba aš kitam noriu skirti savo dėmesį, aš geriau pasakyčiau, ne, aš nenoriu to, ar ne, arba jeigu sėdžiu kompanijoje, kur ten vyksta didžiulės apkalbos, aš pasakau, ačiū, aš nenoriu to klausytis, ir bet aš išeinu. Bet ne visada lengva tai padaryti. Tai aišku, nelengva, nes bet... O ko reikia, drąsos, sąmoningumo, valios, pasakyti ne. Man atrodo, šitų trijų dalykų, žinoma, reikia. Lietuvis iš tikrųjų yra ta keista savybė, mums sunku pasakyti ne. Mums sunku atrodyti nepatenkintam, netgi piktam, kažkodėl mes visą laiką turim šiek tiek šipsotis ir kaip ir prie tokie diplomatai būti ir priiminėti kompromisus. Kodėl? Žinai, tokia švelni diplomatija nieko blogo yra. Aš ir čia eteryje tikrai nieko nenoriu nei žeisti, nei savo žodžiai subjauroti, nei kažko čia konkrečiai labai sukritikuoti. Nu, neturiu tam nei noro, nei tikrai intencijos, nei teisės. Bet vat, priimti dalykus arba matyti juos ir elgti su jais iš tikrųjų sąžiningai ir taip matyti juos ir regėti ir elgti su jais taip, kaip pridera, tai čia yra kiekvieno atsakomybė ir mes
kartais per tokį, va, tu kalbėjai, ne, apie kažkokį ten, tarkim, piarą. Nu, va, aš nemanau, kad man kada nors bus labai mylima forma kažkokio agresyvaus piaro. ir aš to nenoriu. Ir nesvarbu, kokia tai atneš paskui naudą, žinau, kad man viduje tai sukels kažkokią vidinę destrukciją ir čia yra mano reikalas, kaip aš pasirenku, ar ne? Ir paradoksas, kad vis tiek tu gyvuoji, tu esi Lietuvos muzikos pasaulyje, nes stereotipas kažkuria prasme yra, kad jeigu tu nori, kad klausytųsi tavo muzikos, tu turi provokuoti. Jeigu ne savo išorę, savo interviu arba savo kažkokiais veiksmais, visgi dominti tam tikrą provokaciją arba netgi iš tikrųjų, kaip tu sakai, tokia šokiruoti. Šokiruoti, provokuoti, ramiai paskelbti, ateikyti koncertą. Man atrodo, kad čia, žinok, iliuzija. Visą tai, ką mes nekam irgi, arba vat, garsiai mąstom apie stereotipus, kurie mūsų nuomonė dominuoja, čia irgi yra iliuzija. Iš tikrųjų, tai visada buvo galingi ir bus galingi tie dalykai, kurie yra tikri. Ir jie visada bus galingi. Niekas jų, kaip čia, žinai, saulė nepradės tekėti iš vakarų į rytus. Arba nepradės kristi lietus į žemės į dangų. Nu, taip nebus. Animacija taip gali būti, bet tikrajam gyvenimo žanre... Jo. Bet tikrajam gyvenimo žanre tai tikrai taip nebus. Ir tiesiog, žinai, aš kartais vat, išgirstu kokias tokias istorijas apie paprastus žmonės, kurie gyveno Lietuvoj ir nuoširdžiai darė savo darbą, darė tokius, nu, tarkim, labdaringus dalykus, ar nerūpinosi savo kažkaip bendruomenės nariais. Apie juos kalba iš kartos į kartą, iš lūpų lūpas, ir jie lieka tokiais, žinai, pavyzdžiais ir šviesuoliais, ir ką. Ir nors pasaulis, va, šiandien mes galim, nežinau, vadovėlius parašyti apie taip, kaip mes čia turim būti agresyvus ir konkurencingi, bet pasaulis nuo to tikrai nesikeičia, kad mes tas vadovėlius parašom ir bandom kažkokias tokias truputį atvirkščias formulės įgyvendinti, nes viso ko, man atrodo, prigimtis, nu, tikrai nėra būti už kitą geresniu, žinai. Jeigu mūsų tokia prigimtis būtų, tai, nu, jeigu taip pat pasižiūri nuo širdžiai, žinai, kiekvienas turi savo kažkokią, ne, savo prigimtį, savo sugebėjimus, savo unikalumą, savo autentiškumą. Bet ar nėra taip kartais, kad mes susipainėm ir mes neskiriam? Ar tai yra mano prigimtis, mano unikalumas, mano autentiškumas, ar tai yra mano tėvų lūkesčiai, jų norai, ar tai yra, vat, irgi išorinis primetimas, kaip aš turėčiau būti, kokia turėčiau būti nuo mokyklos laikų, nuo šalia esančių žmonių. Kaip tu tiki? Ar geri žmonės pritraukia gerus žmonės, ar visgi laimingi žmonės laimingus, ar yra kontrasto principas, pliusas, minusas? Man labai patiko tavo pirmas klausimas, nes iš tiesų tai mes, taip, mus labai daug kas įtako ir formuoja, bet va, tas refleksijos ir tokio, nu, reflektyvaus požiūrio ugdymas ir šiaip apskritai, va, stebėjimo savo minties, žodžių, veiksmo, ką aš galvoju, kas pas mane galvoje vyksta, ką aš sakau, kas mano žodžius skamba, ką aš darau, vat, savo veiksmų paprastu kasdieniu. Čia yra labai svarbu ir to mes mokomės. Nei vienas su tuo negimstam, bet to išmokstam. Ir jeigu žmogus išmoksta, tai sugeba pastebėti, kas manyje yra, kas manyje yra tikro, kas manyje yra susikurto, ką aš susikūriau, ką aš pasiėmiau iš kitų, o kas manyje yra giliai, iš tikrųjų, mano tokia esmė, kas yra ta esmė. Žinai, čia yra labai gilus klausimas. Jeigu žmogus tam neskiria dėmesio, nei kapeiką savo gyvenime, nei kapeikos, tai, nu, labai liūdna gali būti. Bet jeigu skiria, tai ilgainiui jis atranda ir atranda balansą. Ar nemanai, kad tam, kad pažinti save, atrasti save ir iš tikrųjų, ką aš iš tikrųjų apie tai manau, kaip aš iš tikrųjų norėčiau gyventi, ką aš iš tikrųjų norėčiau daryti, ar nereikia išeiti iš saugumo zonos ir kartais labai aštriai? Aišku, reikia. Mes labai dažnai girdi moterų istorijas, kai liga, nedaug dievą, pakeičia, staiga žmogus sužino, kad jis serga ir jisai tik tada pradeda gyventi taip, kaip jisai nori.
negeri dalykai, ligos, skyrybos, netektis, jos pagaliau žmogų pažadina ir jisai tik tada atsisuka į save ir o kas toliau, o žinai, kokia sako, aš esu. Sako, yra keli būdai išminti, keli keliai išminti, kančia arba smalsumas. Žinai, jeigu žmogus to smalsumo savyje neturi tam laiko, neskiria tam dėmesio, tada galiausiai kažkaip kančia pasirodo gyvenime, kuri atveda ilgainiui į kitų klausimų. O komforto zona yra kas, žinai, mano galvoje viena mintis, ne? Ne, niekur neik, nieko nedaryk, viskas čia gerai, įsijung ten, nežinau, filmą, televizorių, kam čia tie klausimai, ne? Tai čia yra komforto zona. Aišku, labai baisu yra suabejoti savo, žinai, kažkokiam tiesom. Kas yra tas, kuris abejoja? Tas, po kurio, žinai, kojam žemė ištis į drabą, ne? Aš niekada nežinau, kaip čia yra. Daug lengviau yra žinoti, yra taip ir taip. O ir iš palikti... principo laikytis nekenčiant nuomonės, nors faktai akivaizdus, kad gal tu klysti, čia irgi yra jo, kraštutinumas. Jo, bet man atrodo, kad tie, kurie ieško ilgainio, atranda kelią, būdą, praktiką kažkokią, kuri juos, žinai, mankština ir atveda iki atsakymų. Ir nu to tai visiems labai linkėčiau. Egle, mes pakalbėsim apie daug dalykų susijusių su asmenybė vėliau. Jūs klausote žinių radijos, likite su mumis ir netrukus tęsime pokalbį. Pasaulis pagal moteris. Jūs klausote žinių radijoje, trija laida Pasaulis pagal moteris ir mes toliau tęsime pokalbį su dainininke, muzikante, psichologe Egle Sirvydyte. Ir kalbame apie asmenybės autonomija, kaip nebijoti būti savimi, kaip surasti save. Ir noriu paklausti tokio dalyko, ar tai nėra būdinga daugiau moterims, nes esu girdėjusi ne vieną moterį sakant, aš pamečiau save, neberandu, kur aš esu. Draugas arba vyras, šeima, vaikai, darbai, tas toksai į mums įdėgymas, kad mes turime visur spėti, visur viską padaryti, būti gražiai, būti reikalingai, būti įdomiai, būti intelektualiai, būti švelniai mamai, būti žmonai ir visa kita. Ir toksai jausmas, kad tu pameti save ir patraukia kaip kokią puzlą susirinkti. Kur aš? Kur aš? Tas asmenybės išbirėjimas arba o ką iš tikrųjų aš noriu? Ar nori mano šeima, ar nori mano artimas žmogus, nes visgi sakoma, kad moters prigimti yra, kaip ir, kad šalia tavęs esančiam žmogui būtų gerai ir tu kaip ir atsiduodi tą tarnystę tokią, kažkam kitam dovanoti gerumą arba savo moteriškumą. Ką tu apie tai manai? Kaip apie tą pametimą savęs ar tą jausmą, kad pametei save? Man atrodo, apie tai, tu dabar kalbė apie tokį moterišką nuotaikų ir būsenų kaitą, kuri kažkaip yra, man atrodo, labai natūrali kiekvieną mėnesį vykstanti moteris gyvenime. Ir moteris yra tokia labai kintanti. Ir nieko čia tokio, kad įvyksta kažkoks toks išbirėjimas. Nežinau, tai ką papasakai, man tai nekelia kažkokių tai, jo, tokio negero jausmo. Tik tai matyti, jeigu tai iš vienos dienos nuotaikos ar ne, kažkaip persikėlė į mėnesio būseną ar pusmečio kažkokią krizę, va tada galvočiau, kad kažkas jau tikrai vyksta arba kažką reikėtų peržvelgti, persvarstyti. Ir mes šiandien gyvenam tokioj laisvėj į idėjų, paradigmų, į filosofijų, religijų pasirinkimo, ar ne, tikėti, netikėti ir taip toliau ir panašiai. Ir mums iš tikrųjų yra labai sunku. Šiandien moteriai vakarų pasaulyje, man atrodo, yra daug sunkiau gyvuoti ir gyventi negu kokioj, pavyzdžiui, Šri Lankoje. Aš kartą gyvenau su šrilankietė. Aš studijavau pusę metų Kinijoje ir mes kartu gyvenom bendrabutį su šrilankietė. Lietuvė ir šrilankietė Kinijoje. Tai jau yra labai paradoksalu ir įdomu. Ir iš tiesų jos pasaulis, jos ritualai, jos požiūris į dalykus tuo metu labai skyrėsi nuo manųjų. Ir man ten viskas yra konkrečiau, siauriau? Ten dar labai gyvuoja tradicija moters vaizdinys. Ir kažkaip netrodė, kad jinai
liūdi arba liūdnai gyveno, arba norėtų tam pasipriešinti. Anaip tol atrodė, kad jai labai, labai, labai gera būti toje tarnystėje savo vyrui, nors vyras už jūrų marių ten Šrilankoje likęs, bet jinai kažkaip jos ta dvasinė tokia būklė, atsimenu, tada mane labai sužavėjo. Aš jos nori klausydavausi ir klausinėdavau vairių dalykų. Ir tai, kad tu šiandien pasakai, yra realybė tokia, ar nereikia rūpintis visais, ir reikia būti ir švelniai, ir organizuoti, ir visada tai buvo ir bus. Atrodo, kad mes turime labai daug laisvės, labai daug pasirinkimų iš tikrųjų ir labai daug tų atsakomybių. Ir nesinori nei vienos savo tos, net nežinau kaip pavadinti, srities arba gyvenimo dalies nuskriausti. Arba bet jeigu tau duotų pasirinkimą, ar tau, tu... tau norėtųsi kažkurios atsisakyti? Tai ne. Va būtent. Tai čia matyti yra toks, kažkoks turi atsirasti giluminis balansas ir pajautimas tos pačios savasties. Ir, ir ta savastis yra giliau nei atsakomybės ir pareigos. Žinai, atsakomybės ir pareigos yra kažkur šalia, nu, tokios, nežinau, taip, arti rankų, ne? Turiu padaryti tą, aną, čia. Bet, bet kodėl aš tai turiu daryti? Ar aš tai turiu daryti? Ir kam to reikia? Arba kas po visu tuo slypi? Tai čia jau yra gilesni klodai. Ir jeigu aš neieškau atsakymo juos, tai matyt, mano tie veiksmai irgi tokie, nu, nestiprus, netvirti. Man atrodo, kad čia irgi tas pats kelias. Jeigu jautiesi visiškai išsibalansavęs, tai vadinasi, kažkas tavo sielai, tavo vidiniam pasauliu yra nelaimingas. Kažkuri tavo dalis, ar ne? Jeigu visi prie stalo susėdė išklausyti, laimingi, pagerbti, ne, tai žiūrėk ir fainai vakarėlis vyksta. Jeigu tu kažkuria savo dalį asmenybės, galbūt tą, kuri klausė tų klausimų, esi nugrūdęs kažkur spintos galą, ar ne, ten pakasęs po 5 klodais, tai nu, ta tavo dalis kažkuri, vat, jinai ateina per sapnus, per kažkokį nepasitenkinimą jausmą. Tik, kad sakyti, jinai tada naktį tave pažadina ir sukelia tau didžiulį nerimą ir stresą. Jo, bet čia yra nu, natūralu, mes esam labai turtingi savo viduje ir ten yra didžiuliai pasauliai, žinai, kurios yra labai verta patirnėti. Jeigu mes, vat, aš tai siūlau kiekvienam pamatuoti, kiek laiko per parą mūsų žvilgsnis yra nukreiptas išorė ir kiek laiko į vidų. Ir čia galim pamatuoti minutėm ir valandom, nes 24 valandos šiandien yra, ir ne, kažkoks, nežinau, begalybė laiko. Tai yra labai konkretu ir pamatuoti, kiek aš, vat, jeigu mano darbas yra susijęs su mano vidiniu pasauliu, natūraliai mano žvilgsnis ten ne visada kryps. Nu, pavyzdžiui, mano darbas yra dėkingas man, ne, aš galiu tiek muzikoje, tiek psichologijai turi būti su savim ir viduje. Bet tam, jeigu, kad mokyti ir analizuoti kitą, tu turi analizuoti save. Visada turi būti toks stebėtojas ir kas su manimi vyksta ir kodėl aš tai darau, o ne kitką darau. Ne? Ir vat, tai mano darbas ir veiklos yra, ačiū Dievui, tam kaip čia pasitarnauja. Bet jeigu aš visą dieną esu visada tik tai išorėje su kitais, tai ir nežiūriu, kas ten su manimi vyksta, tai tada ten sako higiena ir žinai, toks tiek išorinių kambarių tvarkymas reikalingas, tiek vidinių. Moterims ypatingai. Išmetimas. Ne? Nes jos, man atrodo, tokiam chaose, nuotaikų, hormonų, pusiausvyros kitimas, tai čia įtakoja mus labai. Nuotaikų taip pat. Jo, mes, ta prasme, jautras būtybės moteris, ar ne, yra jautri psichika. Ir vyrai jautras būtybės, jautri psichika, bet mes šiandien kalbam apie moteris, tai va taip yra. Ačiū, Eglė, kad atėjai, ačiū už tavo mintis. Be abejo, tokia tema, kur konkrečių atsakymų ar patarimų neįmanoma turbūt taip paprastai trim žodžiais pasakyti, bet tau pačiai aš linkiu laisvės pasirinkimuose, laisvės tavo muzikoje, be abejo klausytojų, kad tu būtum reikalinga, visą laiką būtų žmonių, kurie norėtų tave išgirsti ir va to laiko žvilgsniui savo, tarp visų darbų, tarp dėstymų, tarp muzikavimo, tarp gyvenimo ir kasdieniškos būties, kad rastum to laiko savo. Ačiū, Aldon, tau taip pat. Čia buvo laida Pasaulis pagal moteris. Jūs klausote Žinių radijo, likite su mumis. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.